darbotvarkėje 4 klausimai. Pasiūlymų nematau darbotvarkėje. Pirmasis darbotvarkės klausimas šios dienos posėdžio darbotvarkė, pranešėjas Jurgis Razma. Tai gerbiami kolegos, darbotvarkė šiek tiek keitėsi, nes, kaip žinote, joje anksčiau buvo numatytas laikas galimai Petro Gražulio apkaltai, bet jos nebeprireikia. Tai turėjom galimybę į rytinį posėdį atkelti vieną kitą projektą iš vakarinių ir darbotvarkė dėl to truputį trumpėja, tai, sakykime, atsikelia atsinaujinančių išteklių energetikos įstatymo paketas. Kita vertus, vakar paėmus gausybę pertraukų iki kitų posėdžių atskiriam projektam, tie projektai čia ir užpildė tą atsiradusią laisvą vietą. Na, o pradžioj projektai, kaip ir anksčiau, čia gyventojų pajamų mokesčių įstatymo pataisos palankios žmonėm, viešųjų sektoriaus atskaitomybė ir taip toliau. Čia visko aš nevardinsiu. Po pietų gilinsimės į statybos įstatymo didelį paketą. Na, kai energetikos, ekonomikos srities projektai, 3 projektai dėl tabako reikalų. Na, pabaigsim turbūt prieimimo odontologo rūmų įstatymo projekto, kur dabar yra atidėtas balsavimas, nes nebuvo 71. Ir kiti projektai, tai daugiausiai, kaip matot, prieimimai. Na, yra vienas kitas svarstymas, galbūt iniciatoriai prašys, kad būtų skuba, nu, jeigu neskuba, tai šeštadienį, iš kur taip gali būti prieimimas jų. Na ir baigti turėtumėm apie 7 valandą. Ačiū labai. Matau kelią ranką Agnė Širinskienė. Taip, aš kėliau ranką, nes kadangi atsirado ir vietos, ir išėjo iškrito daugiau negu tik Gražulio klausimas, nepamirškim, kad po nepalankių išvadų neliko VST reformos ir dabar komitetas su viltimi gauti palankės yra užsakęs naują ekspertinį vertinimą. Tai aš tiesiog į tą vietą siūlyčiau įtraukti projektą 3417, čia dėl pasitikėjimo Seimo pirmininkė ir tą klausimą pagaliau išspręsti ir prisibalsuoti. Tai siūlymas pateiktas, reikia balsuoti seniūnų sueigui. Gerai, dar Andrius Bagdonas kelia ranką. Dėkoju pirmininkaujančiam už suteiktą žodį. Tai gerbiamas Jurgis pristatė, kad keletą klausimų yra iš darbotvarkės išimti, tačiau į jų vietą yra įkelti kiti klausimai, kuriems vakar buvo paprašyta pertrauka iki kito posėdžio. Kadangi darbotvarkė yra iki 19 valandos, tai aš siūlyčiau papildomų klausimų šiandien nebekelti. Ačiū. Bet pasiūlymas buvo, vis tiek turėsim balsuoti dėl to dalyko. Mhm. Taip. Paulius Saudargas kelia ranką. Nu, kolegos, ne tik tai, kad šis posėdis yra ilgas numatytas dėl to, kad persikelia klausimų, bet stebint pastarųjų savaičių praktiką, kai kartais yra įmamos pertraukos, neaišku, kodėl kartais yra boikotuojami priėmimai, tai, man atrodo, prieš pat kalėdas mes galim taip susikrauti ir susistumti į galą savaitės, kad mum ir to šeštadienio posėdžio neužteks. Aš tiesiog atkreipiu dėmesį, tai ar ne tik per kūčias, bet ir kalėdas posėdžiausiu. Tai va, kolegos, aš tikrai prašyčiau supratimo ir papildomų klausimų, kurie yra iš tikrųjų politiškai jautrus ir galimai vėl išsitems laikę. Aš tikrai šiandien esu. Taip, Agnė Širinskienė. Nu, aš kolegos tik sureplikuoti norėčiau dėl to laiko ir perkrautų darbotvarkių. Tai mes visą rudens sesiją dirbam kaip tie žiogeliai pievoje iš vienos vaikiškos dienelės. Tai dirbam iki 16 valandos, iki 15 valandos vyko posėdžiai. Nu, tai dabar matyt reikia pasitemti ir padirbėti šiek tiek ilgiau. Tai aš siūlyčiau tikrai nebijoti to darbo, nebent jūs po tą baimę darbo kažkokias kitas baimės bandote slėpti.
Žiūrėkit, pasiūlymas buvo, akivaizdžiai nuomonės išsiskiria, tai balsuosim, tai nemoralizuokime. Čia dar rankų pakeltų. Jūs laiko šiek tiek sutaupysim. Saulius, svečias, turbūt Skvernelis. Taip, kolegos, svečiai visi, mes esame svečiai šitam Seime 4 metams ir tai nėra garantijos. Tai aš tiesiog noriu irgi pritarti kolegijai Agniai, kad jeigu tokių keistų pertraukų nebūtų prašoma nestatutinių pagrindų vyriausybės vardu, tai gal mes tikrai produktyviau dirbtume, tai galbūt reikia čia pažiūrėti jau į abi pusės Seimo ir kairę ir dešinę. Tai gerai, tai galim tada gal prabalsuoti dėl šito Agnės pasiūlymo, įtraukti papildomą klausimą šios dienos darbotvarkę, tai Seimo pirmininkė išėjo. Jurgis Razma. Prieš. Aš prašau pirmininkaujantis, matau, kad Raskevičius Tomas Vytautas pakėlęs ranką yra, norėjo pasisakyti turbūt prieš balsavimą. Nu, jau pradėjom balsavimą. Pradėjom balsavimą, tai po balsavimo tada. Jonas Jarutis. Andrius Mazuronis. Dėl kokio čia klausimo? Įtraukti papildomą klausimą rezoliuciją dėl pasitikėjimo Seimo pirmininkė. Dėl pasitikėjimo Mazuronis. Susilaikau, kolegos, nesiaudrinkit. Susilaikau. Taip, Vytautas Mitalas. Radvilė Morkūnaitė Mikulėninė. Prieš, sveiki. Julius Sabatauskas. Paulius Saudargas. Prieš. Andrius Bagdonas. Aš tikrai balsuoju prieš, nes darbotvarkė yra iki 19:30. Ačiū, pasakėt. Rimo Baškėlė. Susilaikau. Rasa Budbergytė. Susilaikau. Guoda Burokienė. Už. Viktoras Fiodorovas, susilaikau. Aistė Gedvilinė. Irena Hasė. Prieš. Paulė Kuzminskienė. Prieš. Aušrinė Norkienė. Už. Edmundas Pupinis. Prieš. Tomas Vytautas Raskevičius. Ačiū, kolegos. Aš pasisakysiu prieš balsuodamas, aš tikrai nelabai suprantu paties žanro rezoliuciją dėl pasitikėjimo Seimo pirmininkė. Tai jeigu įpatyme jėgos, kurios nepasitikė Seimo pirmininkė, tai reikia inicijuoti pasitikėjimo balsavimą. Ir tada čia bus atsakyta į visus klausimus. Nelaikas prieš kalėdas. Padiskutuosit, Vytautai. Pamai rimai, kad nelaikas prieš kalėdas, bet yra kiti pateikti svarbus teisės aktų projektai, tiek opozicijoje, tiek mano registruotas rinkimų kodekso pakeitimai, kurie padėtų tam tikrus klausimus spręsti. Tai manau, ketvirtadienį galima balsuoti, o dėl šio siūlymo aš susilaikau. Tai dėl galėsit kitų dalykų padiskutuoti, jeigu klausimas bus įtrauktas darbotvarkė. Saulius Skvernelis. Už. Agnė Širinskienė. Už. Ir Andrius Vyšniauskas. Prieš. Seimo pirmininkė, jūs... Nedalyvau. Seimo pirmininkė, balsuosit? Supratau. Tai akivaizdžiai, kad nepritarta. Už 4. Prieš 8. Susilaikė 5, tai nepriimta. Taip. Taip, ar dar turite kitų pasiūlymų šios dienos darbotvarkėjai? Rankų kylančių nematau, tai kitas darbotvarkės klausimas. Jarutis, Norkienė. Stavulės. Garmo mikrofoną išsijunkite. Tai kitas darbotvarkės klausimas yra ketvirtadienio posėdžio darbotvarkė, pranešėjas Jurgis Razma. Na, ketvirtadienį darbotvarkė vėl iki 19:00. Tai kažkoks standartas nusistovėjo mūsų. Baigiamiesiam posėdžiom. Jeigu galima išsijunkit, kažkas, kad nekalbat mikrofoną. Taip, vėl aišku, čia vyraujo priėmimai į pačių įvairiausių projektų, bet tai žinoma, pirmas svarbus klausimas yra Vytauto Gapšio apkalta. Po darbotvarkės tvirtinimo, tai yra pirmasis klausimas. Kiti projektai iš įvairių sričių. Tai gale yra ir keletas pateikimų.
nes kai kurie iniciatoriai mano, kad būtų svarbu jų projektus nuodugniai pasvarstyti komitetuose tame laikotarpį, kai nevyks Seimo sesijos. Tai tokių projektų taip pat į darbo tvarkas pabaigą yra įrašyta. Ačiū labai. Paklausti ar pasiūlyti dėl ketvirtadienio norinčių kylančių rankų nematau, tai turbūt galim... Aš noriu. Prašom. Aš nesuprantu, pavyzdžiui, kam reikalingas toksai projektas, kuris nėra įrašytas net į sesiją. Atsiprašau. Nėra įrašytas į sesijos darbų programą 1.12, pavyzdžiui, augalų apsaugos pateikimas. Nu, kam reikia perkrauti darbotvarkę tokiais projektais? Na, man už autorių sunku atsakyti dėl atskirų projektų svarbos, bet jie motyvavo tą svarbą, kai prašė įrašyti, aš tiesiog mintinai neatsimenu. Gal čia rezervė jūs matote, ne, tą projektą. Kur čia? Nu, jis 1.12. 1.13. 12. Bet... Šitas paskutinis. O čia šeštadienį. O čia šeštadienį. Atsiprašau, ne tą reiškia. Mes svarstumės. Labai atsiprašau. Tai dėl ketvirtadienio pasiūlymų pastebėjimų nėra. Galim pritarti bendrų sutarimų. Kitas darbotvarkės klausimas. Šeštadienio posėdžio darbotvarkė pranešėjas Jurgis Razma. Na, šeštadienio darbotvarkė taip pat yra likę keletas priėmimų. Bet jeigu kartais šiandien dėl kai kurių paketų būtų paprašyta skubos ir ta skuba būtų suteikta, galimas dalykas, šeštadienį tų priėmimų nebus, jie bus ketvirtadienį. Tai tada šeštadienį liktų keletas pateikimų, bet dabar sunku pasakyti, kaip čia Seime mes sutarsim. Ir nu, yra Rasos paminėtas tas augalų apsaugos įstatymo projektas. Man atrodo, kad ministras sakė, kad kažkas čia yra svarbaus dėl europinių teisės aktų, kad galėtų pasakyti, na, mes jau pateikėm, jau judam į priekį, kartais būna tokių situacijų, kai reikia derėtis. Kiek atsimenu, toks motyvas. Na, vienas posėdis iki pietų, iki pusės pirmos maždaug, ir himnas, ir baigiam sesiją be jokių pratesimų. Ačiū. Noriu paklausti Agnę Širinskienę. Na, aš norėčiau vis tik kolegos sureaguoti į tas atsinaujinančias skubas, kurios kažkaip buvo numirę po konstitucinę teismą nutarimą. Tai tik tai primenu, kad skubos turi būti motyvuotas, kaip teismas pasakė, ir motyvuotas yra svarbiomis socialinėmis, ekonominėmis ir kitomis aplinkybėmis. Tai nu, tiesiog susidaro vaizdas, kad mes pamiršom tą nutarimą ir vėl lipam ant to paties grėblio, kol kažkas kažkur neapskūs, kai buvo urėdijų reformai. Tai tikrai siūlyčiau, nu, gerbiamas irgi nepiknaudžiauti tiek tom skubom, kiek čia pastaruoju metu vyriausybės vardu yra prašoma jomis piknaudžiauti. Nu, tikėkime, kad potencialų skubų prašytojai išgirdų jūsų svarbią pastabą. Na ir aš irgi nieko blogo nematau, tikiuosi, kad šeštadienį turėsim tą 71 dalyvaujantį ir priimsim be jokių skubų. Čia keletą paketų, kurie nu, anksčiau negali būti be skubų. Tai pasižiūrėsim. Daugiau rankų kylančių nematau, pastebėjimų reiškia nėra, tai galim pritarti irgi dėl šeštadienio bendrų sutarimų prie kitų klausimų. Ar turime kitų klausimų? Irgi nematau, tai ačiū už Sėdinų svaigą. Geros dienos visiems.